Istoriniai šaltiniai – mūsų langas į praeitį. Istoriniai šaltiniai vaidina nepakeičiamą vaidmenį, siekiant atkurti ir suprasti mūsų praeitį. Jie tarsi tiltas sujungia mus su ankstesnėmis civilizacijomis, kultūromis ir epochomis ir leidžia mums sužinoti apie mūsų protėvių gyvenimą, tikėjimą, papročius bei išradimus. Istorinius šaltinius galima suskirstyti į dvi pagrindinės formas – rašytinius ir nerašytinius. Rašytiniai šaltiniai apima daugybę tekstinės medžiagos, kurią užfiksavo atskiri asmenys ar visuomenės. Šiai kategorijai priskiriamos knygos, užrašai, laiškai, dienoraščiai ir kiti dokumentuoti įrodymai. Jie svarbus istorikams, nes juose pateikiami išsamūs pasakojimai ir tiesioginiai ankstesnių laikų liudijimai. Tokie šaltiniai yra neįkainojami, norint suprasti praeities įvykius, sprendimus ir gyvenimo būdą. Pavyzdžiui, sutartys ar dekretai gali atskleisti politinį klimatą ir tautų santykius, o asmeniniai susirašinėjimai gali padėti pažvelgti į kasdienį gyvenimą, asmeninius santykius ir visuomenės normas. Priešingai, nerašytiniai šaltiniai yra netekstiniai įrodymai apie praeitį. Jiems priskiriami archeologiniai radiniai, žodinės tradicijos, prisiminimai, architektūros paminklai ir meno kūriniai. Pavyzdžiui, ankstesnių epochų pastatai gali suteikti vertingų įžvalgų apie architektūros praktikas, visuomenės normas ir kultūrinę reikšmę tuo metu, kai jie buvo pastatyti. Panašiai, paveikslai bei fotografijos fiksuoja konkrečias akimirkas ir scenas, atskleidžiančias mados kryptis, visuomenės normas ar svarbių įvykių detales. Archeologiniai radiniai, pavyzdžiui, keramikos dirbiniai, įrankiai ar ištisi palaidoti miestai, apčiuopiamai liudija apie praeities visuomenės, jų gyvenimo būdą ir technologinę pažangą. Neįkainojamas nerašytinis šaltinis yra žmogaus atmintis, prisiminimai, asmeninė patirtis ar žodžiu perduodamos istorijos gali būti turtingas individualios ir bendruomeninės patirties lobynas. Šie pasakojimai suteikia unikalias asmeninės ir kolektyvinės dvasios, vertybių, įsitikinimų ir tradicijų perspektyvas. Vis dėlto, turint daugybę įvairių istorinių šaltinių, galima lengvai pasimesti. Jie apima labai platų spektrą istorinių liudijimų, nuo mažyčių radinių iki didžiulių statinių, nuo senovinių žodinių tradicijų iki kruopščiai užfiksuotų rankraščių. Norint teisingai interpretuoti, analizuoti ir suprasti istorinį kontekstą, reikia kruopštumo, dėmesingumo ir žinių. Būtent todėl itin svarbios yra institucijos, skirtos šių šaltinių išsaugojimui, studijoms ir sklaidai. Šias funkcijas paprastai atlieka archyvai, bibliotekos ir muziejai. Archyvo funkcija visų pirma yra rinkti, saugoti ir tirti istorinius šaltinius, daugiausia rašytinius. Archyvai užtikrina, kad informacija išliktų prieinama ateities kartoms, kiek įmanoma artimesnė jos originaliam pavidalui. Bibliotekos, nors taip pat saugo rašytinę medžiagą, daugiausia dėmesio skiria knygoms ir skaitmeniniai informacijai rinkti bei saugoti. Tuo tarpu muziejai renka, saugo, tyria ir eksponuoja istorinius šaltinius, dažniausiai materialių objektų pavidalų. Tokiu būdu visos šios institucijos daro istoriją prieinamą masėms, abstrakčias žinias paversdamos apčiuopiamą patirtinį. Taip pat labai svarbu į istorinius šaltinius žvelgti reikliai. Laikui bėgant, žodiniai pasakojimai gali būti pagražinti, tam tikros detalės gali būti pamirštos, juos gali įtakoti šališkumas. Net rašytiniuose šaltiniuose, ypač dažnai perrašomuose, gali pasitaikyti klaidų ar neatitikimų. Tyrėjams labai svarbu kruopščiai įvertinti, palyginti ir sugretinti įvairius šaltinius, atsižvelgiant į kultūrinį ir visuomeninį kontekstą, kad būtų galima tiksliai atkurti praeitį. Šiuolaikinės technologijos, tokios kaip radiokarboninis datavimas, taip pat tapo nepakeičiamais įrankiais tiksliai datuojant ir analizuojant istorinius šaltinius. Apibendrinant galima teigti, kad rašytiniai ir nerašytiniai istoriniai šaltiniai suteikia neįkainojamų žinių apie mūsų praeitį. Jie tarsi jungtis, jungiančios mūsų praeities epochomis, teikiančios informacijos dabarčiai ir nukreipiančios į ateitį.